Alytaus Dainavos progimnazijoje ypatinga diena. Šurmulys, susijaudinimas, nes šiandien mokyklos bendruomenė švenčia 50-ąjį jubiliejų. Mūsų bendruomenė yra labai plati, labai didelė. Per 50 metų mokyklą baigė 10 tūkstančių mokinių. Esu žonglierius, cirko artistas, tiek mano mama, tiek mano sesė mokinosi čia, sesė dar dabar mokinasi. Tokia kaip cirko artistų dinastija, vos ne turbūt išėjus iš šitos mokyklos. Tai manau galima tik pasidžiaugti ir tikėtis, kad tai tęsis. Mokykla nuo pat savo pradžių buvo garsi mokinių akademiniais pasiekimais, mokiniai. Pabaigė garsiausius pasaulio universitetus, tapo akademikais, mokslininkais, verslininkais. Tokie du sienlaikraščiai buvo mokykloje. Vienas tai garbės lenta, kur visi pirmūnai būdavo, o kitas, aš nesinu kažkaip, tai pirmūnų tai čia buvo ta lenta, o ten spyglys, man atrodo, vadinosi, tai buvo ten tos sienos. Tai man kažkaip daugiau papuldavo į tą antrąjį pakliūdavau. Tiesą sakant, iš tą gal net ir nebuvau niekada pakliuvęs. Dainavos progimnazija yra nuostabi mokykla. Šioje mokykloje gera ir saugu dirbti ir mokytis. Ir aš linkiu, kad dar ši mokykla gyventų ilgai, daugybę metų ir savo rezultatais džiugintų miestą, šalį ir pasaulį. Kolektyvas buvo labai stiprus, kadangi tas direktorius buvęs anksčiau švietimo skyriaus vedėjas ir jis kai pradėjo vadovauti šiai mokyklai, tai jis pasiėmė tikrai susirinko pedagoginius darbuotojus, labai stiprius, gabius ir taip toliau. Todėl mokiniai gerai stodavo į aukštąsias ir taip toliau laimėdavo konkursus, todėl buvo malonu dirbti ir čia gyventi. Didelė garbė buvo mokyti šioje mokykloje ir aš labai didžiuojuosi, kad ši mokykla yra ir šiandien. Jis skamba tikrai iškiliai. Leiskite jums visiems palinkėti šventės progą pačių geriausių pasiekimų. Palinkėti, kad ši mokykla visuomet spinduliuotų šviesą, kurią įžiebtų mokinių akise, kad ši mokykla visuomet būtų pačios šilčiausiuose visų ją baigusių ir joje dirbusių prisiminimuose. Gražios jums šventės! Lietuvai ir pasauliui. Ir kad jie niekur neprabūtų, o kažkada, po kelių ar keliolikos metų sugrįšiu čia ir pasakytų vieną paprastą nuoširdų žodį. Ačiū. Tu gražiai šiandien.